Skandalingai pagarsėjęs krepšininkas Vilmantas Dilys ir vėl prisidirbo. Jo organizme dopingo kontrolieriai rado narkotikų ir anabolinių steroidų. Apie tai pirmas pranešė portalas krepšinis.net. Portalo žiniomis teigiamas buvo balandžio 12-osios dopingo testas. Pasvalio pieno žvaigždžių ekipai šį sezoną atstovavusio Dylio šlapime buvo aptikta kokaino ir stanozolono pėdsakų. Dėl stanozolono anksčiau yra įkliuvusi bėgikė Rasa Drazdauskaitė, kuri buvo diskvalifikuota 2 metams. Tokia bausmė gresia ir Vilmantui Dyliui. 29 metų vyras, kadaise vadintas perspektyviu krepšininku, labiau pagarsėjo žygiais už aikštės ribų. Skandalingai santykiai su atlikėja Natalija Bunke ir pomėgiu siausti vakarėliuose. Prieš kelias savaites viena žymi tinklaraštininkė apkaltino Dylį, kad šis viename Vilniaus barų paėmė ją už gerklės, po to tieškė ją į sieną, keikėsi ir įžeidinėjo.